Pagal Websterio žodyną, komanda – žmonių grupė, kurie dirba kartu. Taip pat yra ir kitų panašių paaiškinimų, tokių kaip sukurta grupė dirbti kartu, kad pasiektų bendro tikslo. Asmenų grupė turinti įgūdžius, kuriais dalinasi, bendradarbiauja ir padeda vienas kitam pasiekti bendrą tikslą. Kartu kiekvienas pasiekia daugiau. Komanda leidžia paprastiems žmonėms pasiekti nepaprastų rezultatų. Kitais žodžiais tariant, komandinis darbas leidžia kiekvienam komandos nariui peržengti savo ribas. Komandinio darbo privalumai gali būti apibendrinti taip. Sėkminga komanda dažnai pasiekia didesnio produktyvumo, geresnės kokybės taikant bendras priemonės, didesnio efektyvumo, pagerinto kūrybiškumo, komandos nariai gali atrasti idėjų, apie kurias nebuvo pagalvoję, jei būtų dirbę atskirai vieni. Didesnio pasitenkinimo, sumažėjusio streso. Komandinis darbas suteikia geresnė dvasinė būklė ir gerina motivaciją, geresnį problemos įvertinimą, geresnį problemos sprendimą. Komandinis darbas gali leisti problemas spręsti naujais būdais. Geresnių sprendimų taikant bendradarbiavimo praktiką. Kiti privalumai. Pasidalintas darbas ir atsakomybė, idėjų įvairovė, gabumų, žinių ir įgūdžių įvairovė. Komandinio darbo principai apima. Pirma, lyderystė. Lyderis yra atsakingas ir turi autoritetą savo komandoje. Antra, vieninga bendro tikslo siekima. Kiekvienas komandos narys privalo asmeniškai prisidėti prie bendro tikslo. Komandos tikslai yra svarbiau negu asmeniniai. Trečia, aiškiai apibrėžtus komandos narių vaidmenis. Ketvirta, dalijimasi šaltiniais. Privalo būti dalijamasi visais materialiais ir nematerialiais šaltiniais. Dalijimasis idėjomis vertingas šaltinis. Penkta, efektyvia ir dažna komunikacija. Šešta, nuoseklias, sujungtas ir entuziastingas pastangas. Maksimalus komandos efektyvumas yra galimas tik taikant maksimaliai individualias pastangas. Komandos nariai turi paremti vienas kitą, pripažindami skirtumus ir atsakomybės. Septinta, periodinį ir laikiną ego slopinimą. Visi komandos nariai yra atsakingi už savo ego slopinimą, kada to reikia, kad pasiektų komandinės sėkmės. Komandos kelias nuo buvimo grupele svetimų žmonių iki tapimo jungtinę komandą su bendru tikslu. Komandos formavimas užima laiko. Komandos formavimas turi keletą etapų. Kai komanda subręsta, jos nariai po truputį išmoksta susitvarkyti vienas su kitu ir įtampa, su kuria susiduria. Taigi, komanda pereina gana nuspėjamus etapus, tokius kaip formavimas, proveržis, susiderinimas ir veikla. Formavimas – pirmas komandos formavimo etapas. Etapas apima susipažinimą su komandos nariais ir užduotimi, problemos ir strategijos apibrėžimą, tikslų nusistatymą, aiškių krypčių pateikimą, asmeninio vaidmens apibrėžimą, normų, pasitikėjimo ir komunikacijos kūrimą. Antras komandos formavimo etapas – proveržis. Šiame etape komandos nariai stengiasi išsiaiškinti skirtumus ir suprasti vienas kitą,
išsiaiškinti problemą, tikslus ir siekius, išsiaiškinti esminės problemas, apibrėžti užduotis, aptarti vaidmenį ir atsakomybę, išsiaiškinti tarp asmeninius įgūdžius, skirti konfliktus, jeigu tokių yra, panaikinti nesutarimus. Trečias žingsnis yra susiderinimas. Kitas žingsnis reikalauja komandos narių dirbti darniai, nusistatyti vaidmenis ir santykius, ieškoti susitarimo, pasiekti susitarimo pagal taisyklės, sukurti palaikančią aplinką, priimti komandos taisyklės ir eigą, taip pat ir vaidmenis komandoje, bendradarbiauti sprendžiant problemas, kurti komandos nuotaiką, duoti ir gauti grįžtamąjį ryšį. Paskutinis etapas komandos formavime - veikla. Komanda, kuri pasiekia šį etapą, pasiekia rezultatų. Šiame etape komandos nariai susikoncentruoja į užduotį ir dirba produktyviai, bendradarbiauja, priima sprendimus, išsprendžia problemas, supranta vienas kito stiprybės ir silpnybės, įgyja gebėjimą apsisaugoti ir išvengti grupės konfliktų ir išspręsti skirtumus, artimai prisidėti prie komandos. Taip pat įmanoma pridėti ir daugiau etapų prie komandos formavimo, tokių kaip atidėjimas. Atidėjimas - užduoties užbaigimas ir komandos išformavimas. Norint gebėti suformuoti efektyvią komandą, reikia gebėti atrinkti komandos narius, žinoti asmeninius įgūdžius, gebėjimus, stiprybės ir silpnybės, įtraukti pakankamai narių, aiškiai apibrėžti viltis, vaidmenis ir atsakomybės, sustiprinti tinkamą elgesį, pasipriešinti netinkamam elgesiui, veikti tikslingai, nuosekliai ir nuspėjamai, integruoti koučingą ir komandos formavimą, suteikti pagalbą, skatinti grupės veikimą. Laikas, kai komanda formuojasi ir dirba kaip vienetas, dažnai tampa stresinis laikas ir chaosas. Per šį laikotarpį kiekviena komanda privalo turėti šiuos bruožus - norą, noras dirbti kartu, kantrybę, dirbti ramiai ir neskubėti su išvadomis, gerą komunikaciją, kalbėtis atvirai apie problemas ir jausmus, pasitikėjimą, atsidavimą, lankstumą, būti tolerantišku, priimti įvairias idėjas ir pokyčius, pagalbą, dalyvavimą, inovacijas ir motivaciją. Mes galime užbaigti šią dalį Henrio Fordo citata. Atėjimas kartu yra pradžia. Laikymasis kartu yra progresas. Dirbimas kartu yra sėkmė.